Šį kartą nusprendžiau praeiti Raguvų pažintiniu taku. Praeitą kartą ėjau Maironio Padubysio pažintiniu taku. Tai buvo kitoje pusėje. Dabar praktiškai eisiu dešinę Dubysos pusę. Praeitą kartą ėjau kairę. Šis yra gerokai trumpesnis, tik 3,5 km ilgio, bet šiek tiek daugiau laukinės gamtos jame, kaip sako gidas. Aprašymas. Na kągi, pakeliaukim, pažiūrėkim, ką pamatysim. Štai mūsų trasa. Ir 3,5 km ratukas. Ir turėtume grįžti čia pat. Paskui. Na ką. Keliaujam pirmin. Štai. Raguvų takas. Čia yra kempingas. Gražioj vietoj prie Padubysos. Ir va tokie ženkliukai turėtų mums neleisti nuklysti. Gerai, kad jie raudoni, iš tikrųjų iš toli matosi. Oi, kokios džiunglės įžengiam. Ir šis takas pasižymi nusileidimais, pakilimais. Tai nusiteikit, jeigu eisit juo, kad teks pasportuoti. Kita rodiklė. Ir raudoni taškučiai ant medžių. Paprastoji eglė. Inkilai tik tiek, kad jie labai jau žemai. Plėšrūnams, manau, čia nesunku susirasti grobį. O, vienas visai nukritęs. Kaukuro upelis, kuris beje visai išdžiūvęs. Trūksta lietaus akivaizdžiai. Varliukai šokinėja. Kol kas žymėjimas tikrai labai geras. Labai aiški trasa. Žiūrėsim, kaip bus toliau. Kažkas ėjęs matau. Žolė nulenkta. Pavasariniai augalai. Miškinė obelis. O, kokie įdomi. Dabar pakylame, paskui šiek tiek atsipūsim, nes leisimės žemyn. Išlindome. O, atrodo kaip nupjauta takas. Kažkoks grybas. Padubysio liaukalnis kaukuras.
Neįsivaizduoju, kas tai yra. O kokie kalniukai pakalnės. Dabar leidžiamės žemyn. Na, kol kas tikrai labai aktyvi trasa, jeigu taip galima išsireikšti. O kaip čia tamsu iškart pasidaro. Na, šis rytas tikrai apniukęs, bet ne karšta, nors pastaroji savaitė buvo labai karšta. O koks statomėlis. Čia jeigu žmonės turi problemų su sąnariais, tai gal verčiau apsvarstyti šitą žygį, nes tikrai statu nusileisti ir pakilti, bet čia tikrai faina, labai smagu. Čia išsiskiria du takučiai, bet rodyklę radau, kad į dešinę. Tai einam į dešinę, štai taškas. Kol kas žymėjimas labai geras. Upelio vietą randam, kuris išdžiūvęs visiškai. Ir pereisim per šaunų tiltą, kuris tikėsimės mane atlaikys. O koks jis šaunus. Iš ten atėjom ir žygiuojame toliau. Ir tokie žygiai yra žmonių, kurie sako, jog šitokie žygiai tai yra žmonės, kurie, eina į tokius žygius, kurie ieško emocijų. Iš dalies aš tikrai sutinku, bet labiausiai tai toks savotiškas atradimo jausmas, kad tu čia pirmą kartą, viskas tau nežinoma, kažkiek paslaptinga, bet tuo pačiu labai įdomu. O kaip medžiai sugriuvę. Čia vėtros Lietuvoje praūžė prieš kurį laiką. Tai galbūt ir čia pasiekė, šito nežinau. Arba čia iš seniau gerokai. Bet visam take galima pamatyti, o kokie paukščiai. Visam take galima pamatyti va tokių išvartų. O štai, mūsų žymėjimas vėl tęsiasi, viskas reiškiasi, yra gerai. Aš jaučiuosi taip, tarsi kaip savotiškas vertintojas. Vieni vertina maistą, kiti filmus, treti dar kažką muziką. O aš čia dabar einu ir vertinu pažintinio tako kokybę. Kol kas tikrai labai patinka. Klevų alėja. Gražu. O ir ten takas kažkur veda. Mes sekam čia. Štai taškiukas, kuris patvirtina, jog einam teisinga kryptimi. Bet šiaip tikrai prižiūrėta neblogai, išpjauta.
Dar kartą turiu pagirti priežiūrą. Nežinau, kas prižiūri. Čia galbūt Raseinių savivaldybė, Raseinių rajono. Bet tikrai šauniai. O ir čia teka. Čia tas pats upeliukas, manau, kurį mes praėjom tenai. Šlaitai, šlaitukai. O, ten jau prasideda Spygliuočių miškas. Kaip įdomiai. Tarsi riba nubrėžta. Štai. Čia žalia, o čia jau Spygliuočiai. Dabar Spygliuočių alėją einame. Štai koks, ar tai šilbaravikis. Kepurė kaip raudonviršio, bet neaišku, neliesiu šio jau strūnyje. Lai pasisės daugiau grybų. Ai, va, mažesnis yra. Atrodo, kad šilbaravikiai arba kazlėkai. Vakar pats buvau grybauti, tai raudonviršių tikrai yra nemažai. Nors kai ir kaip bebūtų įdomu, ganėtinai karšta buvo, bet prieš tai daug lietaus. O, koks jų urvas. Aha. Čia lapės arba barsukai puikiausiai gali gyvuoti. O, dar vienas atrodo. Taip. Štai. Dabar tikiuosi jie čia neužatakuos, gindami savo tvirtovę. Na kągi, einam toliau. Oi, kokią laukymę išeinam. Labai gerai tie ženklai. Leidžia nenugrybauti kažkur. Pavyzdžiui, ir ten norėtųsi į kairę nueiti jau, bet ženklas sako dešinėn. Tad sekame juo. O, koksai nusileidimas. Čia jau neskubėsim, nes galiu nusirist labai greitai. Čia įdomus nusileidimas. Neskubant, bet šiaip graži danga. Tokia estetiška. Švaru tarsi, išvalyta. Ten jau greičiausiai žvėrių takutis. Dar vienas. O, vėl išlendam iš eglyno. Į Lapuočių raizgalynuką patenkame. O, paukščiukas pakilo ir nuskrido. Aš čia jiems esu įsiveržėlis į jų namus. O, gražu. Vėl upelį tą patį, prieinam tik iš kitos pusės. Ir čia tarsi mažas kriukliukas tenai. Dešinėn. Kokiuose kalnų žygiuose panašus takai.
lietuviški kalnai, kabutėse, kalvos dubysos. Opa, siurprizas, būčiau nuėjęs tiesiai. Gerai, kad pamačiau, jog man reikia į kairę, į kalną. Ką, žygiuojam. O ten kokia statuma laukia. O štai toks ir statumas. Užsilipom ant dar vieno viršaus. Ir tai patarimas. Turėkite gerus žygio batus. Nes danga labai įvairi. Tiek šaknys aštrios, tiek medžiai švirtę, tiek yra šlapesnės apačioje ties upeliais. Turėkit gerus žygio batus. Tada bus žymiai lengviau keliauti. Čia kas ieško kardio treniruotės, tam būtina čia praeiti. Taip. Maironio žygis. Tiksliau, Maironio pažintinis takas Padubysio. Yra kur kas, paprastesnis, nors ir tolimesnis, bet žymiai paprastesnis, o čia jau reikia ir pasportuoti, kas yra gerai. Bet tiesą sakant, tokiu, aktyviu keliu dar neteko, tiksliau taku pažintinių žygiuot, nors dar po teisybei nedaug jų žygiavau. Šitas kol kas toks labai aktyviausias, įvairiausias. O kaip čia gražu. Galima štai pasilaikyti, kad nenukristi. Tikėsimės, čia kažkas nepripokštavo. Ir nepripaišė bet kur. Kaip ragai. Čia kaip papelkėjus vieta atrodo, kaip dešinėje. O. Čia įdomiai. Akmenys sukrauti. Kažkas laužavietę darė, piknikavo, šakaliai. Vėl prieinam upelį. Ir turim persikelt, bet jis toks jau gali bet kada lūžt. Tasai rastas, tiesa mane išlaikė dar. Žygiuojame toliau. Kartais atrodo, eini ir taip atrodo, kad jau mačiau šitą vietą. Jau kažkur čia nuklydau. Bet paskui pamatai, kad ne, tikrai nebuvai toj vietoj. O kaip lūžęs medis. Ir dabar išlindau jau į tako dalį, kur tikrai ėjau prieš tai. Bet viskas pagal planą, štai kodėl ta rodiklė ten buvo. Kur tiksliau dvi rodiklės. Viena rodė į vieną pusę, kita į kitą. Tai dabar man reikia sekti būtent tą rodiklę.
Va štai. Dabar jau einu čia. O atėjau iš čia prieš tai. Vėl takai išsiskiria čionai. Apniukusi diena šiandien. Bet ir gal ir gerai, nes jau daug žmonių pavargo nuo karščių. Ir tokia gaivi atrodo šiandien bus, iki 25 pranešama. Vėjukas malonus. Toks prasivaikščiojimas pats tas. O čia po lietaus, tarkim, tai oi, būtų sudėtingiau gerokai. Bet kas mėgsta, kodėl ne, būtų tikrai slidu ir griuvimą ne vieną garantuoju. Dabar pats tas. Ir į tokį žygį imkit kuo mažiau daiktų. Į bet kokį žygį. Tik būtiniausius vanduo, maisto šiek tiek ir panašius dalykus, ko jau tikrai jums reikia, jūs patys žinot geriausiai, bet esmė, kuo mažiau, to yra geriau. Šitas sako daugelis žygeivių, keliauninkų ir aš su jais visiškai sutinku. Ir mūsų žygis bus įveiktas. Padubysio piliakalnis, ai tai štai kur piliakalnis, pačioj pabaigoje mes jį priėjom, jis čia buvo. O štai ir gražiai ruoštas kempingas, labai gražus. O praeitą kartą jau, kur ten kalva plika, kita pusė Maironio Padubysio žygis. Ir kas yra įdomu, jog sutikau, nepamenu ar minėjau tuomet ar ne, tiksliau, radau rodiklių Camino Lituano ir Šiluvos piligrimų kelio. Ta pačia trasa. Na, bet iš tikrųjų, kol kas kiek ėjau, kiek šeštas mano šiandien mini mano asmeninis Camino, tai žygių, tai Maironio Padubysio kelias, pirmoje vietoje be konkurencijos man. Labai gražios vietos, labai puikiai prižiūrėta, įruošti ir suolai prie Dubysos, ir Maironio eilės. Na, tikrai puikiai. Nežinau, kas prižiūri, bet tikrai didžiulė padėka ir pagarba. Šiam kartui tiek, nes jau visai esu arti automobilio. Tai va, atėjau iš ten, o įėjau va ten, iš kokių kelių šimtų metrų. Nuo čia labai smagus laikas, kurį pasivaikščiojau. Na, užtrukau, net nežinau kiek čia iš tikrųjų, apie valandą galbūt mažiau. Buvo smagu. Taigi, šiam kartui tiek, iki kitų susitikimų.